Labryt. Turiu darbėlį. Kažkas daros, kad nežinau kas ir. Vakar grįžau, nesergu. Nes jaučiuosi serganti, žinai, kai būn. Kažkas kau, pavargęs jautės. Vakar grįžau, kiek buvo. Prieš 7 užgės žaltis. Išsimaudžiau viskų. Pus 9 guliau lovai. Neturėjau sveikatos niek daryti. Turiu 3 video padaryti. Šiandien va ką pafilmuos 4 turės. Šiandien penktadienis, tai per savaitgalį, per išėginis dar 4 video turės padaryti. Nu bet čia ne apie tai, čia dzin bus. Bet ant žodžių užmigo pus 9, nu pus 9 atsiguliau 9 užmigo. Buvau išstats 4 žintu. Klau atsikelsiu. Čia gal persikelsiu biškį medžiagos. Nu gal kažką pasidarbuos biškį. Klau gal pusryčius padarys šeimai. 4 skambėjo žadintaus, prasibūdau, ne, negaliu tiesiog, mygtuką pukšt, stop, viskas. Tai išgirdau jau krebždėsi, namiškiai irgi jau atsikėlė buvo, taip pus 6 atsikėliau, taip išlipau iš lovos, taip, uf, žinot, kaip kartas bunka greit atsistojus, esu susigalvo, nu į vienu žodžiu, nu jau iki sklepo atsiprausiu, žiūriu į veidrodį, tai čia toj vietoj, aišku, nesimatys, raudonas toks taškas, gyslas progus, kas čia gaunas. Bet matau gerai su takim, nieko nėra vis gerai. Bet dabar jį kas 7, tai jau pusantros valandos kaip atsikėlęs, man pykin širdį, tai nepykin širdį. Sukas galvą, kaip atsimenu senais laikais po kokių 2 olaus. Taip lengvai toks eini, toks nėra taip ką mėtytų, bet toks eini, toks... Atrodo biškelį toks... Nestabiliai dirbi. Ir toksai... Kavosi. Kavos atsigėriau, nes su piragiuku, gabaliuku, nes nebuvo apetito, tai nežinau, turim aparatą spaudimą, pasimatau spaudimą, 138, 80, pulsas 59, tai pulsas, kiek žinau, gal gers, apatinis gers, viršutinis per aukštas, bet nėra ten toks, kad gyslas, sproginėtų, bet daugiau jokio jausmo, vis gerai jaučios. Pailsėjęs jaučios, bet sukas galvai čia toksai kažkas to. Toksai. Kas čia jį? Ai, nesau. Dominiks pikt toks buvo. Na, ne pikt, bet toks, biškai žiūrėks norėjo parodyti. Daug bučkį, sakė, net neduosi. Sakau, girdi. Daug bučkį, mamai. Turim atsisveikinti kiekvieną dieną, nes nežinuosi, gal po pietinę susitiks. Donat pasižiūrė taip į mane, sak, tikiuosi susitiksim. Tikiuosi ir aš. Buvau užsukęs da į tokį parduotuvę, kur siuntinius nuvež. Tai va, vaikai susitaupė. Turėjo vieną planšetę tokią seną. 2017 metais Donatai buvo nupirkęs. Į telefoną vieną. Žinot kaip ir. Ir planšetė, ir telefons. Tai... Pradėt žaisti ir tada tam tuo reikia, nam tuo, plus baterijos skirtingai laiko, nu į vienu žodžiu. Močiutės, ten dedukai, bobukai visokie tų kapeikų pridavė. Donatai sakau, nu tai lai, suskaičiuoj kapeikas, kiek trūks damėsiu. Ir tokie svetai nepasimus radau. 6 pats, 100 kronų damėčiau. 6 pats, 32 gigų aišku. Be dėžutės, bet su pakrovėjai, su tuo atsiuntė. Iš Italijos pasirodo, čia biš pabraižyta. Tai užsakiau sekmadienį, šiandien penktadienį, bet jau vakar buvo, tai va per 4 dienas ekspresu atsiuntė. Ekranus sveiks, neįbrėžimo nieko, nu čia biš toks neryškus, čia va biškutį ir čia. Nes ten gali pasirinkti būklę, tai va, 200 eurų, iPad 6, 32 gigų, vaikam žaist pats tas, tai tas senasis ir penkts. 17 metų modelis, tai 6, tai va, telefoną galės dėti šalį, bus 2 iPadai, galės pažaisti. Jeigu galvojat, ką žaidų norėtų iki vakaro, taip nėra, bet kaip ir visi vaikai, mes augom smėlių dėžiai, dabartiniai vaikai auk su iPadais ir nieko čia keisto. Pasaulis judi priekį. Nebūsi gištų tevų. Mano laikais tai į smėlio dėžiai žaisdavo. Žaidė yra ne smėlio dėžiai, bet turi ir nuo technologijų neatsilikti. Tai va, penktadienis. Lieksiu dabar čia.
dvi vietas pasikrauti, tada į tą bazę naujai vadinamą, ten dasikrauti ir į Göteborgą. Göteborgį turėsiu, man atrodo, tris vietas irgi išsikrovimą. Daugiau niek neatsinti, tai pažiūrėsiu. Jo, tris vietas Angelholme, tą Göteborgį išsikrauti. Bus matyti. Reiks paklausti, nes čia palei mane viskas į mašiną tilps. Jeigu nedaugiau niek neturės, tai iš priekabos net nesitemsiu. Jau pirmą vietikę, Lindab. Tai čia ventiliacijos ir metalo gaminiai. Tai čia kažką pasikrausiu. Laukiu dabar žinutės. Gavo tokį žemėlapį. Kur šviesi? Tai jums šviesi. Gavo tokį žemėlapį. Tas pastats priekį ir tas apvestas taškas. Tai va, gausiu žinutę į vieną iš tų numerių. Ten važiuosiu krautis. Perskaičiau informaciją. Matot, kiek daugumai firmų ką reiškia. Kur čia yra. Draudžiama naudoti telefonu, ten filmuoti visi kiti bairiai. Dabar galvoju, jums dar parodysiu, kaip atrodo heiterių žinutės, žiūrėkit. Bamt. Kur čia ir tas. Sakai, nepirksiu seną bemso, kažkada dar nusipirkai. Pamt, liuksą uždėjo. Parašiau, koks tau skirtumas. Tada antra žinutė. Amortizatoriai traško, kai keli juk. Parašiau, aha. Ir žmogus, kai neturi prie ko prisikabinti, tada rašo netgi. Ar į arkas nekliudo tie vaikiški ratai? Žmogus matos netrašyti nemoka, aš jam atrašiau. Žinai, ką reiškia viso gero? Tai va, paspaudė ant čia ir matot. Hide user from channel. Ir viskas. Viso gero. Tad atnaujini. Comments not found. Oh, geriausia funkcija. Tikiuos spėjo perskaityti viso gero. Tai dabar ką jis gali daryti? Oh, smagu. Aišku, tie komentarai algoritmus kelia, daugiau komentarų, daugiau kelia viršų video. Kiek bus, tiek užteks. Geriau lai žiūri žmonės pozityvus, a visi heiteriai lai žiūri ir blogiausiu atveju dislaiko uždės, kuris prilygs laikui. Bet nereiks skaityti tų šlikščių jo minčių, tokį nuostabų, niukanotą penktadienio rytą. Galvote besisuk, nežinau kas čia yra. Išlipau, atstovau toks. Toks va, grinai. Toks jaučios, kaip siubuotų mane biškį. Tik jos nebus koks vestibuliarinio aparato uždegims ar dar kažkas. Būtų neįdomu. Kažko negeriai. Jaučios tikrai šudinai. Sėdu lauk antrai vietai. Gerai, kad šiandien tokia diena. Normali, tai atidariau šoną pilną priekabą, prikrovė į biškį mašinos priekį. Pakrovė, o... Atvažiuos, gal ką tik žinutę. Kur čia? Nu, fokusuok. Blecha, mucha tą kamerą. Vo to atvažiuos kariuks. Jau čia tas, kur atvažiuoju prieki. Pakraus. Sutvarkiau savo berniukui planšetę, va. Reiks tik atnaujint grįžus namo, kur internets bus. Nes iš telefono labai daug gigų paims. Spider-Man's. Laukam ir važiuosim krautis. Priekabą pasikrovau čia mašiną, dai bazį kelias palets ir lėksim. Nauja mašina. Grįžo visą loną. Atsigavo ryšys. Nesijuoki. Apsidirbau. Pasirodo, šiandien man niekur nereiks važiuoti. Šiandien aš pasikrovau pirmadieniui, kas mane labai nudžiugino. Nes dabar ir 11 ir aš jau iš Volvo servizo išvažiavau. Tai gaunas taip. Pirmadienį vėl atvarysiu čia iki bazės, kelias palets išsikrauti. Šeštą ryto pradedu, atvarau čia, pasikraunu į varu į Göteborgą. Tai visai neblogai. O Volvo, žinai, dėl ko buvo? Nes agregacinėje. Pasiruodo agregats, nu, kur būdo į put šaltą arba šiltą vėją. Pasiruodo, mes jau galvojom su šefu kokią batareiką, kums nusėdęs. Atvariau čia į Volvo, sakau, kaip čia, sakau, antranį pasėmėm, sakau, užmiršom patikrinti vietoj prie jūsų, bet sakau, nein.
tie pukš po mašiną palindo ten čiukčiuk baterijai, kad tai dabar žinau, kur baterija ir. Tai pažiūrėjo bateriją, nu viskas gerai, pilnai pakraut, bet čia displėjus iš vis neėjo. Atsimenat, kai sakiau, iš vis neregavo. Dabar va įjungiau, lai pasidarbuoju kokią valandikę, prasidirb, pirms įkis, pirms kurims. Tai pasiruodom pačio agregato, po agregatu irgi ir kaip kill switch'as, on off, tą įjungia, vse užsikūrė. Į dar vieną dalyką, sakau, a galit man biškį paprogramuot kompą? Nebijokit, nečipau. Užtenktos galės, ant 80 važiuoju. Sako, kas ir? Sakau, užvedu mašiną, ant laisų, sakau, dirb, nuėjau atsidaryt duris, ar sakau, ar barytė, užvedu, einu apžiūrėt mašiną, sakau, 30 sekundžių ir užgest. Kad į taip kokį maistą va šildą, jis geriau mašiną, ką užvesta būtų, kai tas inverteris dirbnės nes elektros daugiam iš baterijos. Sakau, o galit išprogramuoti? Nu, tai galim padidinti laiką. Ne, reik man tų laikų, sakau, aš žinau, kada mašiną užgesinti, sakau, kada aš einu duris atsidaryt, sakau, aš mašinas negesinu, kada kažkur sustuoju, mašiną užgesinu. Aš šefs žino. Tokį durinį jungiau, sakau, aš pats šefs ant tas mašinas, žinai. A, nu gerai. Išprogramavo lauktą ir sutvarkė agregatą. Paskambinau šefui, sakau, biš čia pakoregavo kompiuterį, ką nesijunginėtų. Ir agregatą, sakau, sutvarkė. Oi, va bro, žinai, nu ir liuks, visi patenkinti. Tai dabar varau, ką aš dar. Varau čia į parduotuvę, telefonu pažiūrėsiu, gal ir koks planšetės laikiklis. Paimsiu į ką. Ir varau į bazę. Nuplausiu mašiną, susitvarkau vidų, apsitvarkau, apsivalau jautropnio, savaitgalis prasideda. Aida, kolegos paprašiau, kur atvažiuos elektrikstas, kur ir kur nagai niešti. Sakau, nenori pasikasyti nagų. Nes dabar, kai važiuoju tiesiai, jeigu jungu atbulinę šviesą, atbulinės lempas, man tik ant mašino švieta, ant priekabos nešvieta. O kas ir labai patogu, kai važiuoju kokį mažą gatvikį ar parkingą, tamsoj tu jungi, tu matai viską per veidrodžius. Ir ten žinau, kad ten, kas suprant, kas tur tą srovės matuoklį, gal ten tos laidukus biškelį sukeisti ir tada ne tik atbulų važiuojant, vienu žodžiu, ta funkcija veiks, bet ir tiesiai. Tai sako, aš 12 pradėsiu, sako, ir pažiūrėsim. Tai va, kaip tik 11 dabar, tai 12 pradėsiu. Į tą tokį pultelį persikelis. Nu, vien žodžiu, šiandien jau biškiuką pasiruošiu kitai savaitėj. Į mašiną bus jau daug maž aptvarkyti viską. Tai. Džiaugus. Tai toks maždaug gal grafiks ir bus. Jeigu penktadienį būsiu namuose, priklausys ką ketvirtadienį, penktadienį, kaip pavyzdys dirbu, jeigu ketvirtadienį grįšiu namo, tai penktadienį irgi, o tokia diena bus po vietą, va, susirinkti arba sekmadienį, arba pirmadienį, priklaus kokią savaitę, savo kruovinį, į super, va. Tada aš savo kiekvieną penktadienį po pietų galiu mašiną nusiplauti, aišku, jeigu nelyja. Tai va. Ko čia pipčiai? Važiuojam pažiūrėti, ar ir planšetės koks laikiklis. Įvažiuosim plauti mašinas. Baterija pasikrovo fotiką. Galėsim nuimti kadriuką kokį murziną, kai velnins. Nu kaip, nėra kai velnins, bet palyginus kokią našvarį ir davo tai murziną. Va, kaip jis sakė, užsukau. Tokį profilį davė. Aišku, na, biškia, šlifuosiu kampus. Pamažinsiu, nudažysiu jodai. Ir tokį va laikiklį prisuksiu prie nuo planšetės. Gražiai savo pumpt. Taip va. Tai bus super. Jis čia nesimatys. Užmaskuoti gal uždėsiu kažką tokio gražiai va. Tokio va priklijuosiu užmaskuoti. Vsio. Super bus. Aš pasidarysiu. Kaip man reik. Tai kaip sakant, manęs lai nevaro į medį. Lai nevaro į kampą. O aš nesu bloks. Aš viską palengva, priprasiu. Tik svarbu nenumieryti. Na, bet gerai bus. Da galva sukas, bet liktais mažiau. O jau 11. Na, kiek jau čia? 5 valandas, pus valandas jau galva sukas. Na, gerai bus. Na, va, grįžau. Susidėjau priemonės mašinos plovimui. Tada galvoju prieš plovimą, kol tas kolega atvažiuos, vien dalyką padarys. Nežinau, koks proto guzas. Taip susiprojektavo. Čia ir lifto mygtukai, o čia po apačia ir priekabai atkabinti. Tai gauna, stoti eini, turi dėti niurką, išnerti kažkur čia. Suplika ranką, čia gali prasivaryti. Tai aš pasižiūrėjau, tuos du varžtus atsuku,
aš na maksimaliai trečią perkelsiu. A ne? Daryk savo, kad būtų patogiau. Nu mašina tai va. Kokia ir murzina. Veidrodžiai nebeblizg. Priekaba atrodo balta, bet tikra balta ir čia. Čia ir žemės. O čia ir įbrėžims. Tai negražiai atrodant man. Bet aš anu pabandysiu pavalyti plaudams. Galiais. Kažkaip. Nu dabar biš geriau, ką? Du varžtus atsukti reikėjo. Į laidą biš perkelti. Gerai bus. Damavo jau, ateis ir atsijungsi. Reikėjo prisimatuoti planšetės profilio tą laikiklį. Iškart pasidaryti kokio reik kampo, kad galėčiau navežti namo apsišmirgėliuoti. Apsišmirgėliuoti ir nusidažyti per savaitgėlį. Bus paprasčiau paskui prisukti, nes kai nudažysi, nes norėsiu plaktukų mojuoti. Na va, atvarė mūsų kolega, kuris gaudos apie elektrą. 45 minutės ir mes turim priekabui atbulinę šviesą važiuojant. Atrodo taip iš šono, kai žiūri, nu žinot, kai būn, kai dirb žmogus, kuris žino, ką dirb, iš šono žiūri. Čiuk, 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 ten tik tais. Pajunginėk šviesas, aha, aš ten palindau, pažiūrėjau. Ten toks, liaudiškai tariant, kušys kabelių. Čiuk, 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 pasidėjomis testerį, aha, aha, aha. Nu, į mašiną kažkokių perėjimų trumpų laidukų. Vienu žodžiu, ant to ten perdavė. Viskas, sak, turi veikti. Sak, jeigu drug perdėk saugiklį, sak, galbūt, kad saugiklį reikia didesnį dėti 5 amperais. Ok, visio. Ir dar ką pasidariau, tai jo, laikiklį, va. Pasidariau tokį kampą, kams dabar atitink, tai savaitgalį pasiimsiu šitą profilio laikiklį, ar kaip iš jo vadinas, ir planšetės laikiklį. Aš jį gražiai apsipjausiu, nusidažysiu jodai, pasidarysiu tvarkingai. Prisisuksiu tą ir pasidarysiu planšetės laikiklį. Ir planšė. O, skambinu žmonu. Nikėjom su žmona. Apie pirmadienius, nes pirmadienį na, irgi anksti reikia pradėti darbą. Anksčiau reik pusė 6 būt darbė, dabar pirmąjį ateinant, o man 6 reik pradėti, sakau, nu tai kažką turi paderinti, nes nu kai bus. Tai, na, vaikų gynė kelis 4 ryto. Tai vargšė kelas anksčiausiai, kai galėtų vaikystę praleisti pamėgodami kažkutį. Bet ten įpratė įmusiškiai. Šiandien Patricija pusė iš pat atskėlė kartu su manim. Tiksliau pas mane atėjo nuo pusė iš. Tai jo, tai ką aš dėjau skaiti. Tai va tą planšetės laikiklį vienu žodžiu pasidarysiu gražiai. Ir bus planšetės stacionariai. Ir. Ar navigaciją papildomai įsijungti. Nes vakar porui vietų biškelį tą gribavo seni žemėlapį.
rodo sukti kairę, ten jau padaryt sveduks, net nebėr kur suk laukai tiesiog. Tai va, ir šiaip kažką, ar va, kai stovi, lauki, ar kažkokį įsijungti, nežinau, elektroninį laišką pasitikrinti, tas pačias medijas pasitikrinti, dar kažką, bus viskas patogiai. Tik reiks į telefoną įsirašyti tą programėlę, kur ateini irgi darbo užsakymai. Nes dabar aš planšetę kartu nešuosiu. Kur atvažiuoju kokią firmą, kad nešuos kartu planšetę, kad parodyti jiems. Nu, nieko. Pabiškį susitvarkysiu, visko palysiu. Važiuojam tropnį pasidarbuoti. Bet mašina nėra baisiai murzina, tai porą valandų maksimum išorė bus nuplauta.